Patronažą suteikia Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija. Sveiki, kas nedirba, tas nevalgo, kaip dirba, taip ir turi, sako lietuvių liaudės išmintis, o japonų patarlė tokia, tėvai dirba, vaikai džiaugiasi gyvenimu, anūkai elgetauja. Būna ir taip, tačiau viskas keičiasi, ypač kai Japonija, robotų šalis. Termina robotas iš čekų kalbos veiksmažodžio robotovat 1920 metais sugalvojo vienas čekų rašytojas. To veiksmažodžio reikšmė yra dirbti arba vergauti. Taigi, kada ateis ta diena, kai robotai už mus dirbs, o mes galėsime daryti, ką tik norime? Nuostabią roboto ateitį mokslininkai žada jau daugybę metų. Tačiau, gal ta ateitis jau atėjo? Smalsiai, pažvelkime į tikrovę. Robotai yra nepaprasta revoliucija mūsų modernaus pasaulio gamyboje. Prieš daugiau nei šimtmetį elektrifikavus gamyklas, niekas neįsivaizdavo, į ką tai pavirs. Tarptautinės robotų federacijos duomenimis 2011 metais pramoninių robotų pardavimai pasaulyje išaugo net 38%. O iš viso šiuo metu pasaulio gamyboje dirba virš 1,100,000 robotų. Verslininkai negali atsidžiaugti, robotai dirba keurą parą, o algųgi mokėti nereikia. Juos įdarbino pačiose įvairiausiose pramonės šakose – automobilių, tekstilės, metalurgijos, žemės ūkio, maisto ir gėrimų, elektronikos, farmacijos, chemijos. Tikriausiai jau nėra tokios pramonės, kurie nebūtų naudojami. Žemės ūkyje modernizuoti mechanizmai melžia karves, sodina ryžius, trešia pasėlius. Tekstilės pramonėje robotizuotos staklės siuva įvairiausius audinius, juos puošia sudėtingiausiais raštais ir tai yra atliekama stulbinamų greičių be žmogaus pagalbos. Užmeskime akį į automobilių gamybą. Čia prie konvejerio daugiau robotų nei žmonių. Automobilių surinkimo platformose robotai jau dešimtmečius kilnoja sunkias automobilių dalis. Jie spjausto, dažo, suvirina, surenka. Robotai nebūtinai turi būti pramoniniai ar žmogaus formos elektromechaniniai, mokslininkų ir inžinierių šedevrai. Prie robotų galima priskirti ir visų mūsų naudojamas rūbų skalbimo mašinas. Jei dar ne taip seniai, rūbų žmonija skalbė rankomis, o kai kur dar ir skalbė. Kai kurie iš mūsų patenkinti tinginiauja turėdami indaplovės, o naujausias buitinės technikos šauksmas – robotai dulkių siurbliai, grindų plovėjai, žoliapjovės. Šie robotai orientuojasi lazerių ar kitų sensorių pagalba. Galima užprogramuoti darbo grafiką, apvažiuoja įvairias kliūtis ir neužstringa. Baigia darbą, patys nuvažiuoja pasikrauti akumuliatorių. Jei pagalvojate, kad tai milijonierių žaisliukai, tai ne visai taip. Iš tikrųjų, jie pigūs. Sunku suprasti, ar čia perki robotą, ar paprastą buitinį prietaisą. Kita naujovė – patys save vairuojantis automobiliai. Tai irgi robotai. Beveik prieš metus JAF Nevados valstija tapo pirmąją pasaulyje, kuri leido savo kelius naudoti Google bepilotėms mašinoms. Būtent, jokių pilotų, jokių vairuotojų žvairo, jokio nuotolinio valdymo. Dešimtis išleistų automobilių savarankiškai nuvažiavo daugiau nei 300,000 kilometrų ir nepadarė nei vienos avarijos. YouTube pasipylė žmonių užfiksuoti vaizdai, kaip vidury dienos paprastais keliais važiuoja šios nepaprastos mašinos. Google inžinierių teigimu, patys save vairuojantis automobiliai užtikrins ateitį, kurioje užmiršime, ką reiškia avarijos. Ir kelionės metu galėsime veikti, ką tik norime. Juk 3 valandas važiuojant iš Vilniaus į pajūrį, galima būtų peržiūrėti visas mokslos ir bos laidas ir daug kitų gerų dalykų nuveikti. Ir pagalvokime, anksčiau ar vėliau nereikės troleibusų, autobusų, taksi ir krovininio transporto vairuotojų. Viską valdys dirbtinis intelektas, kompiuteriai. Sunku to patikėti, bet tai tampa tikrovė. Visos filmavimo paslaugos ir ne tik www.tavofilmas.lt. Mokslas tai ateitis, mes jo dalis, junkis. Ar mokslas įdomus? Taip!
kad ir kaip pasaulyje norėtųsi taikos, karo pramonė įnirtingai žvangina ginklais ir kuria juos vis tobulesnius ir efektyvesnius. Visa tai daroma visų mūsų, mokesčių mokėtojų pinigais. Robotizuotos karinės technikos kūrėjai vos spėja suktis. Nepilotuojami orlaiviai, šarvuočiai, robotizuoti ginklanešiai, robotai, žudikai, bombas nukenksminantis mechanizmai. Tai tik dalis žinomų, o kiek dar yra įslaptintų. Didžioji dalis šių karinių aparatų jau tarnauja karštuosiuose taškuose. Afganistane šiuo metu užduotis vykdo daugiau nei 3000 karinių robotų. Kai kurie iš jų yra tapę geriausiais karių draugais, ypač kai metalinis robotas tau išgelbėja gyvybę. Žmogaus išvaizdos robotai dar viena sudėtinga ir mums jausmus sukelianti robotų rūšis. Japonų kompanija Honda, turinti daugiau kaip 30 metų humanoidinių robotų kūrimo patirtį, nuo 2000-ųjų žingsnis po žingsnio kuria ir tobulina savąjį Asimo. Šis vaiko dydžio robotas laikomas labiausiai pažengusių humanoidų pasaulyje. Asimo gali aptarnauti biuro svečius, paruošti skanios kakavos, pravesti ekskursiją, bėgioti 9 km per valandą greičiu. Tiesa, mes žmonės, kelis šimtus metrų įsibėgėję galime bėgti virš 30 km per valandą. Tai nesunkiai šį robotą aplenktume. Dar Japono Asimo moka lipti laiptais ir gali šokinėti ant vienos kojos. Kyla klausimas, kam to reikia? Kokia nauda iš tokių robotų? Humanoidai gali pasitarnauti prižiūrint neįgaliuosius, atlikti įdomius pasirodymus pramogų industrijoje, dirbti pavojingoje kosmoso erdvėje, branduolinių katastrofų vietose. Deja, kol kas humanoidai yra labai brangus ir jiems trūksta proto. Sensorių pagalba galima surinkti daug informacijos, variklių pagalba judinti rankas ir kojas, tačiau be dirbtinio intelekto toli nenueisi. Robotai mokytojai, robotai gydytojai, robotai policininkai. Tai ką tada darysime mes? Nejaugi jie užims mūsų darbo vietas. Verslininkai įsigyja mechanizmus, jautrina rankas ir džiaugiasi išaugusiu uždarbiu. Kompanijos, įdarbinusios robotus, sėkmingai konkuruoja su tomis, kurios savo gamyklas iškėlė į pigios darbo jėgos šalis. Robotai dirba greitai ir efektyviai, niekada nepavargsta, nesiskundžia, nereikalauja algos, jokių socialinių garantijų, jokių atostogų ir praktiškai nedaro klaidų. Kol susidėvi ar technologiškai pasensta, vidutiniškai pramoniniai robotai tarnauja 12 metų. Korporacija Canon visai neseniai paskelbė, kad surinkdama savo aparatus ketino visiškai atsakyti žmonių darbo. Vakare atveži dalis, paspaudi kelis mygtukus ir užrakinęs gamyklą laimingas eini miegoti. O ryte sandėlėje jau tūkstančiai tobulai surinktų ir supakuotų naujausių fotoaparatų ir vaizdo kamerų. Nuostabus gėris ir džiaugsmas. Neįtikėtina pažanga. Jungtinės Amerikos valstijos, net Kinija ir kitos didžiosios valstybės labai skatina robotizaciją. Puikiai supranta, kad gamybos modernizavimas padeda išlaikyti konkurencingas pozicijas pasaulio rinkose. Žmogus nėra mašina, kad visą dieną praleistų gamykloje, atlikdamas tą patį veiksmą vėl ir vėl. Žmogus yra protinga ir kūrybinga būtybė. Kol robotai dirbs darbus, mes tikrai sugalvosime ką veikti. O ir pati robotų pramonė sukuria šimtus tūkstančių darbo vietų mokslininkams, inžinieriams, technikams. Jokia armija nesustabdys idėjos, kurios laikas atėjo. Sveiki atvykę į robotų erą. Padiskutuokime. www.mokslosriba.lt Jums buvo įdomu? Pasidalinkite Mokslos riba su geriausiais draugais. Susimatysime už 2 savaičių šeštadienį. Iki. Thank you.